Ar tikrai visada verta pirkti brangius vitaminus? Galbūt gamta jau jums davė viską, ko reikia. Reklamos industrija nuolat siūlo įvairiausius maisto papildus. Tačiau tuo pačiu metu kyla klausimų, ar šiuolaikinis maistas vis dar gali pilnai aprūpinti mūsų organizmą visomis reikiamomis medžiagomis. Dėl intensyvaus ūkininkavimo, dirvožemio nualinimo ar ilgo transportavimo galbūt vaisiai ir daržovės nebeturi tokio paties vitaminų ir mineralų kiekio kaip prieš dešimtmečius. Ar nemanote, kad tokiame kontekste aukštos kokybės maisto papildai, kruopščiai atrinkti pagal individualius poreikius, galėtų būti ne tik papildoma, bet kartais net būtina pagalba mūsų organizmui? Kita vertus, ar nevertėtų pirma kritiškai vertinti savo mitybą ir investuoti į kokybiškus šviežius produktus, kuriuose natūraliai gausu reikiamų medžiagų? Kokia jūsų nuomonė? Ar pasitikite šiuolaikinio maisto maistinę vertę? Ar manote, kad kokybiški papildai gali būti vertinga investicija į jūsų sveikatą? Padiskutuokime.